Žodžiu, yra toks dalykas, jis nori prajokiant žmogų, jeigu tu da pašokinė jam ant pilvą. Tai į bokštą? A sostas ne? Nu, sostas taip. Taigi sostas taip. Taip. Atgal į sostą. Nu ką? Į sostas taip. Taip. Pilvas taip. Tai į pilvą reikia grįžti. O ne, šitą mes nedarim. Gerai, dabar aukščiau šok. Ir kai taikaisi, nes tenkis, bet ant šito kubriuko nešok. Dabar užšoko? Labai, va čia man labai arti buvo, tai tu stengiasi. Tamo, ne toks pastarėjai. Gerai, ir dabar išskėsi kojas, įsimi sostą. Va? Iš kelių bangų kažko. Kažkoks garsas buvo. Sostas. Iš sostą į paukštį. Iš čia jokyvių. Iš jo neįpilot. Į paukštį. O paukštuko nebuvo. Nesakyk, kad neišsiskirčiau iš tikrųjų. Nebijom, šokam stipriai. Šokam didelį užpakalį. Šokam, metam. Gerai, leidžiam. Šokam, kuo esu? Prasideda. O ne, o kaip tu šokam?